Klausėte, kaip parduoti akmenį? Reikėtų klausyti ne kaip, o kam ir kada. Įsivaizduokite, kad tamsią naktį einate Kauno gatve, pačiame miesto centre, tai yra Kaune. Ir prie jūsų staigiai prišoka su trim paloskim bičialis ir kesinasi jūsų gyvybę. Ir aš jums tada galiu parduoti akmenį, smailą, pailgų, už 5 litus. Ar pirktumėt? O jūs, ar pirktumėt?